Šios laidos metu pristatysime jums išties įdomią seniūniją – Lapių. Daugelį šis kraštas asocijuojasi su kažkada veikusia televizija ir savartynu, bet pabuvojus ir susipažinus su vietiniais gyventojais, supratome, kad čia yra kur kas daugiau. Lapių seniūnija yra tokia labai įdomi, nes kadangi mūsų teritorija apjungia 38 sodų bendrijos, tai daugiau toks sodininkų kraštas esame. Lapės tai yra pagrinde, yra miegamieji rajonai. Pramonės mes tokios kaip didelės išvystytos neturime. Pas mus pagrinde žmonės miega ir važiuoja dirbti į Kauną. Tai mūsų toks specifinis rajonas yra, kur yra ir turtingi, ir neturtingi, ir tokia sunku net pasakyti. Yra net ir tokių gražių, naujų kvartalų, kaip Ginėnai, iš vis modernus pastatyti. Kaip ir visos seniūnijos, taip ir Lapės turi lankyti nuo objektų, kuriais gali didžiuotis. Nors jų ir nedaug, tačiau jie yra ypatingai branginami. Tai Šventojo Jono bažnyčia, kuri buvo pastatyta 16 amžiuje. 14 amžiaus senosios pilies griuvėsiai, geomorfologinis draustinis, kuriame įsikūrė didžioji dalis sodų bendrijų. Seniūnas taip pat užsimena, kad kai čia veikia puikiai žinoma televizijos stotis, gyvenimas virė kiek kitaip. Lapėse gyvenimas keitėsi, žinomi žmonės, artistai, filmavimai visokio čia vyko seniūnijos teritorijoje. Tai buvo toks kitoks gyvenimas. Kitaip kvėpavome. Šiuo metu administracinis pastatas vėl nuomojamas, kuriasi nuomojasi įmonės, taip pat ir nauja televizija. Nori kurti laidas, manome, kad vėl bus gyvenimas į naują ritmą jais, vėl matysime žinomų žmonės. Taip pat pas mus čia buvo viena iš geriausių garso įrašo studijų iki šių dienų išsilaikė, kur žinomi Lietuvos artistai ir žvaigždės darydavosi muzikinius įrašus, todėl mums nebūdavo problema net jų koncertų pasiklausyti, nes mūsų didžioji LNK filmavimo salė yra išlikusi tokia pat, mes jos neišardėme ir labai yra patogi filmavimo darbams atlikti, rengti laidas. Taip kad mūsų gyventojai mato visą tą grožį. Seniūnas Rimantas Stankus šypteli, kad Lapių regioninis savartynas įsikūręs labai įdomioje vietoje – geomorfologinėme draustinyje. Tačiau nuo 126 metrų virš jūros lygio esančio kalno atsiveria kvapą gniaužiantis vaizdas. Anksčiau Lapių savartinė dirbdavo nuo 70 iki 100 gyventojų, Lapių gyventojų ir miestiečių ir visokių atvažiavusių, kurie ten būdavo jų gyvenimo būdas, pragyvenimo šaltinis. Ir uždarbis būdavo visiškai, jie nesiskusdavo, jie kito darbą ir nesuprasdavo, kad gali dirbti. Bet perėmus jau į regioninio savartino statusą perėjus, gavus europinės lėšas, savartinas buvo pradėtas tvarkyti šiuolaikiškai, užtvertos tvoros, surenkamos įsiskiriančios dujos, kurios yra tiekiamos į Domeikavą, į Katilinę, šiltam vandeniui gamint, apšildymui. Todėl ir kvapai jau apie savartiną esantiems gyventojams nesudaro problemų, nebent yra pertvarkoma, perkraunama kažkokia tai vieta pagal reikalavimus sutvarkyti. Ir dabar savartinė praeinančių žmonių nėra, yra šiukšlės ten rušiuoja jau įmonė, kuri žmonės priima oficialiai ir nėra tokių, kur jau ten neaiškų žmonės, kaip anksčiau būdavo ir palapinės sustatytos. Ten faktiškai pušynose aplink gyvenimas virdavo kaip čigonų taborė, kaip vadinu, nameliai visokį iš karto, iš skardų sustatyti, verdama, valgoma ten. Kažkaip tai žmonės gyveno ir dabar jau viskas pasikeitė ir kas atvažiuoja, tai sako, vat ant to didžiojo kalno reiktų slidinėjimo trasas įrengti. Nuo kiekvienos įvežtos šiukšlių tonas regioninis savartynas Lapių bendruomeniai skiria lėšų, kurios panaudojamos kelių asfaltavimui, gatvių apšvietimui, vandentiekiui bei kitai smulkiai įrangai įsigyti. Seniūnas skaičiuoja, kad sena valiuta pavykdavo gauti apie 100 tūkstančių litų per metus.
medžiotojas Algimantas Šeškauskas teigia, kad daugiausiai emocijų patyrė susidūrus su meškomis. Du kartus teko atlaikyti jų ataką, o jei lemtingas šūvis būtų buvęs pro šalį, tai šio pokalbio ir nebūtų. Nu, civilizuotam pasaulyje medžiojama dėl trofėjų, ne dėl mėsos. Aš ir medžiotam aiškinu, jeigu ateina dėl mėsos medžiot, tai eikit į turgų pigiau nusipirksu. Vienu žodžiu, čia tų išlaidų niek neskaičiuoja, čia emocijos teigiamos neįvertinamos. Nu ir buvo atvejas, kai aš ten Afrikoje medžiojau, buvo autoavarija. Aš buvau visas sulaužytas, čia buvo šita ranka į gabaliukus, dabar čia geležys sudėtos ir prie jų prisukti kauliukai. Šičia, nu trumpai šnekant, 3 savaitės buvau be sąmonės, po to atsibūdau kaulą įsigyję. Tai tie gydytojai Afrikos susirinko ir sako, kaip čia supras, kas čia per egzempliorius. Tai vienas sako, o medžiotojų žvėrieną maitinus. O moterį psichologė sako, čia tiek tų teigiamų emocijų patirta, kaip dabar vadina adrenalino, kad susikūrė gyvybė centras ir tokį sunku užmušt. Tai va čia yra tikroji vertybė medžioklės. Tai yra tiek, kiek jie pergyventa, tiek įverta ta medžioklė. Trofėjinė medžioklė užsimantis Algimantas išmaišė kone visą pasaulį, lankėsi Azijoje, Afrikoje, Brazilijoje bei Jungtinėse Amerikos valstijose. Tačiau teigia, kad šiais laikais jau viskas nebe taip. Šiuo metu per daug komercijos, o medžioklė gimtojoje Lietuvoje daug įdomesnė nei Afrikoje. Aš kaip medžiojau, tai buvo vadinamos laukinės medžioklės, ypač toj Rusijoje. Ten nieks nesidomėjo tais trofėjais, jiems mėsa reikalinga. Aš atvažiuoju, sakau, man reikalinga mėsa, sako, liuks. Ir einam ir medžiojom. Nu dabar ta medžioklė įsigimsta, nes prasidėjo komercija didelė. Tai vat, ten kažkur tai netgi užaugina aptvaruose. Išvaro kažkur tai už aptvaro ir pasikviečia medžiotą turtingą. Nu ir vienu žodžiu, kas liečia dabar Afriką, nu tai ten net tas įsireiškimas ten ir egzistuoja tarp tų vietinių. Sako, nupirkau raganosį, pardaviau raganosį, ten jis auga pas jį, užauga, kažkui pasikvečia, tas nušauna. Vakščius Afrika visa praktiškai aptverta. Nu, nėra tokių. Nu, nacionalinėse parkuose gal ten kokį dar leopardą, ten liūtą, dramblį, gali tokį. Bet, nu, vienu žodžiu, medžioklė įsigimsta ryšiam su to komerciją. Buvo laikai, kai plaukėdom su valtim, tom upėm, tam, kur papuola mėgė, kur papuola tenai, reiškia, sumedžioji ir taip toliau, ten kokią savaitę galbūt atvirų dangom tenka praleisti, kol surandi tą briedį. Vat. Nu tada, aišku, jų ir buvo dabar, ot mūsų kolegos buvo jau prieš kelis metus, aš ir buvau. Ja, tai, ieškojo to briedžio nėra. Reiškia, nuo tos intensyvios komercinės medžioklės jų sumažėjo tų gerų trofėjų. Šis laisvalaikio praleidimo būdas, o kaip kam gal ir neatsiejama gyvenimo dalis, yra nepigi. Pavyzdžiui, antilopių medžioklė kainuoja apie 3000 eurų, na, o liūtų ar kitų didžiųjų gyvūnų kaina taip paskiriasi. Bet, kaip teigia laidos pašnekovas, svarbiausia neužmirštamos emocijos bei nuotykiai. Kaip suvenyros iš Čiukotkos. Va, šito kaulo. Va, ir čia yra čiukčių darbas, va, išpjausi tą kaulę. Tai dabar šiuo atveju myslė, kas čia per kaulas. Ilgai bandėme įminti myslę, tačiau nesėkmingai. O galiausiai medžiotojas atskleidė, kad tai tikrų tikriausias jūrų vėplio lytinis organas. Akivaizdu, kad per ilgametę medžiotojo patirtį Algirdas sukaupė galybę istorijų bei įspūdžių. Medžioklė jo gyvenime užima labai svarbią vietą, kaip jis pats teigia, namą statė tik dėl trofėjų ir šunų. O savo rankomis sukurta ir išpuoselėta sodyba buvo pripažinta gražiausia Lapėse. Čia yra Tarzano namas. Tarzano nama. Užlipsim viršų, pamatysit. Ten kabo ant pastogės palubėjai žemėlapis ir ten prismaikytos knopkės, kur teko būti.
Va. Nu tai čia praktiškai yra ir toks, jeigu pasakyti, svečių namelis, nes atvažiuoja kolegos pažvejotai, ten pamiega, ten yra ir lovo pasakyta. Kai ką nors padarai, smagiau ant dušės pasidaro, antras dalyks jau ne jaunystė, reikia kažką veikti ir visą laiką nors sugalvoju. Nors Lapių seniūnijoje verslininkų nėra labai daug, tačiau keletas jų savo veiklos rezultatais gali pasigirti ne tik Lietuvos, bet ir viso pasaulio mastu. Mes esame stiklo plastiko gamintojai. Mes gamina, naudodami stiklo audinį ir dervą, gaminame įvairius gaminius. Labiausiai tai baseinai yra gaminami, kaip matote, daugiausiai mes šį jų turime. Po to mes gaminame stogus traileriams, kur eksportuojam į Daniją. Danijoje jie surinkimą daro ir jie daro daug ką. Jie daro, net gavo užsakymus daryti ebolos laboratorijas iki tokio lygio. O mūsų gal pagrindinis toks įdomiausias, mes gaminam vėjo jėgainiams formas. Gaminam didžiausiams gamintojams. Mūsų, aš specializuojasi formose, mano darbas yra vėjo jėgainės formas, tai mūsų formos tiek Brazilijoje, tiek Amerikoje dirba, tiek Kinijoje, Lenkijoje, Ispanijoje, Danijoje ir Lietuvoje. Dvi firmas turime. Formų mes taip irgi gan nedaug pagaminam, apie 1000 kvadratų per metus. Baseinų mes parduodame apie 300 vienetų per metus. Juozo Stankaus teigimu, iš stiklo plasto galima pagaminti viską. Svarbiausia yra idėja ir investicijos. Viskas prasidėjo, firma buvo įkurta 98-ais, jeigu nesumeluosiu. Mes pradėjom gaminti vonias. Prasidėjo vonių gamyba, nes tokio vonių gamintojo nebuvo Lietuvoje. Visi eksportuodavo ir toliau visi eksportuoja. Tai mes gaminame vonias, dušo padėklus. Toliau dar ta veikla vykdoma. Praėjus kuriam laikui mes suradome naujus užsakovus, kuriam buvom pradėję gaminti vėjo jėgainių detalės. Tai yra viršus, tas uždengimas vadinamas, kur uždengia generatorių. Prasidėjo nuo, kai sakiau, rokų. Rokose buvo pirma, mes turėjom ten 450 kvadratų. Po to, kai užsakymai kilo, nupirkome šitą pastatą. Tada, kaip didėjo gamyba, didėjo ir dabar dar vieną pastatą nusipirkė. Tai mes dabar kaip ir Lietuvoje, man atrodo, gaunamės iš stiklo plastiko gamintojų, tai patys didžiausi ne užsienio kapitalo įmonė. Šiuo metu įmonėje dirba apie 30 žmonių. Norint pagaminti produktą, reikia visai nedaug rankų ir specialių medžiagų. Baseinas, tai jisai yra kaip gaminys, jis neturi kažkokių specifinių medžiagų, forma turi labai specifines medžiagas, nes forma turi atlaikyti 800 gaminių, jinai turi nesulūžti, būti, toliau būti naudojama per, man atrodo, gyvenimo laikas minimum 5 metai turi jos būti. Pagaminus formą naudojami specialūs vaškai, po to purškiama specialūs dažai, gelkautas kitaip vadinamas, klijuojami rankomis, nes gaminiai yra gan sudėtingi, kad išpiginti produkciją turi būti rankinis darbas, nes vakuuminiu būdu gaminant pabranksta labai gaminys. Tai naudojant specialias dervas, dedami sluoksniai rankomis, užnešama derva, voluojama su rankomis ir po truputį sluoksnis po sluoksnio atsiranda gaminys. Na, o galvojantiems apie nuosavą verslą, laidos pašnekovas išduoda ir sėkmingos veiklos receptą. Tai gera idėja. Visi šiais laikais gali daug ką pasiūlyti, bet su originaliom bei specifinėm mintim labai nedaug. Baseinų rinkoje yra labai daug gamintojų tiek Prancūzijoje, taip toliau, bet iš mūsų labai daug perka australai, švedai, nes mes turime dabar 15 skirtingų dizainų baseinų, 12 skirtingų spalvų, tai mes turime tokį didžiulį pasirinkimą. Tu gali net laiptų spalvą kitokią pasirinkti, gali ką nori modifikuoti tą baseiną pagal savo poreikius, nes dažniausiai baseiną užsienyje padeda statyti dizaineriai ar,
ar ten tie architektai, aš nežinau, kurie jau parenka net dizainą ir spalvas, kad viskas susiderintų, būtų gražu. Kas sieja visame pasaulyje populiarią sporto šaką golfą ir elnius? Atsakymas slypi Vytauto Motiejūno sodyboje. Čia anksti ryte ir vėlyvą vakarą galite išvysti besiganančią elnių bandą. O šioje istorinėje vietoje laisvalaikį muždami golfo kamuoliuką leidžia ir patys iškiliausi Lietuvos žmonės. Kažkur 86-7 metai, kada atrodė, kad greitai tapsim laisvi. Tai dar buvo sovietmetis gilus, čia užtvėrėm 500 hektarų, atvežiau elnius iš Čečenijos. Ir per 3-4 metų jau buvo netoli 1000. Daugelį metų elnius auginantis Vytautas Motiejūnas puikiai žinomas kaip golfo tėvas Lietuvoje. Jis pirmasis įkūrė šio sporto šakos laukus, kuriuose sėkmingai ir toliau renkasi žaidėjai. Škotų piemenys 16 amžiaus viduryje. Daužiai triušių olas, vėliau apsiūtas vilna ar akmuo. Čia gūta perčis, o čia yra jau plastikas surastas, o čia dabartinis. 500 atmosferų suslėgta plasmasė. Golfas irgi labai paprastai, žiūrėjau televizijos laidą. Buvo Andaluzijos turas, man buvo tada nepilnai 70 metų. Ir pamačiau tokius solidus seniorais, skribėlėm didelėm, telkšančios balutės, daužo tą kamoliuką. Ir aš pagalvojau, kodėl man Lietuvoje nepadaryta golfą. Pradėjau ieškoti literatūros, nieko neradau. Ir atsitiktinai parės programa buvo Kaune seminaras. Ir ten pamačiau pirmą kartą Valdą Adamkų būsimąjį prezidentą. Pasidarėm nuotraukėlę, pakalbėjom, užsiminiau apie golfą. Sako, žinai, aš turiu golfą Amerikoje dar. 9 duobučių. Na ir jis man kaip konsultantas, kaip šitos srities žinovas ir taisyklių žinovas, padėjo čia sukurti. Na ir pradžia buvo, keletą metų mes čia turėjom labai daug žaidėjų. Išmokėm apie 300 žaidėjų iki 8 metų, kol aš buvau dar ir federacijos prezidentas. Ir mūsų golfas buvo vienintelis. Važiavo iš visos Lietuvos, kaip nekeista, iš Anglijos, iš Portugalijos, turėjom iš Prancūzijos, iš Vokietijos, iš Lenkijos. Žmonių visi nustebė, atvažiuodavo, kad Lietuva irgi turi golfą. O tarpukario laikais pas mus nebuvo nieko apie golfą žinoma, jokios literatūros nieko. Ilgametis golfo puoselėtojas neslėpė, kad pasitaiko ir sunkesnių momentų, bet noras, kad kuo daugiau žmonių žinotų apie šią sporto šaką ir žaistų, yra kur kas didesnis nei patys sunkumai. Kuo yra blogai pas mus? Kadangi sezonas 6-7-8 mėnesį esam palankioms gamtos sąlygoms. O žiemą žmogus pragyventi jam reikia, tai jis turi užsidirbti per vasarą tą atlyginimą, iš kurio galėtų pragyventi. Taip, kad dalis emigravo, bet turime va, sostinio klube direktorius mūsų, auklytinis, Vilkės klube prie Druskininkų taip pat dirba mūsų žmonės ir kituose golfo klubuose. Taip, kad šiokia tokia parama iš mūsų buvo, nes užsienio treneriai, tai ima kelis kart brangiau mokymą. O mes Lietuvoje, na, žinot, visi studentai žaidė ir žaidžia nemokamai. Moksleiviai taip pat, seniorai taip pat. Tai belieka čia mano žiniomis keletas žmonių, kurie dar apsimoka. Mes kaip nors įsilaikom, kadangi turiu dar elnius. Ir be to yra Lietuvoje 5 golfo klubai jau. Konkurencija milžiniška. Jų rengimai ten kainavo 10 milijonų, aš čia įsteigiau, žinoma, su daug mažesnėm lėšom.
Šiuo metu nebežaidžiantis, o tik treniruojantis Vytautas teigia, kad šiam sportui nėra amžiaus ribų. Tai puikus žaidimas, kurio tempą reguliuojasi pats. Tai tarsi mažytė šventė, kurios metu galima labai turiningai praleisti laisvalaikį, tiek su šeima, draugais ar bendradarbiais. Laidos pašnekovo meilė golfui ir atsidavimas tiesiog spinduliuoja. Yra buvę tokiu atveju, kai pats Vytautas yra apmokėjęs kelionės išlaidą žmonėms, kad tik jie atvyktų ir žaistų. O dažniausiai šios valandos praleistos su kamuoliuku ir lazda jiems taip pat nieko nekainuoja. Jau pigiau negali būti. Praktiškai už pirmą pamoką net iš vis nieko. Bet reikia atlyginti treneriams, tai čia mes kaip nors susitarėm. Ir aš visada paklausiu jaunimo, ar jūs jau pradėjote dirbti, ar jūs turit lėšų. Jeigu neturit, tai žaiskit nemokam. Laidos pašnekovo ir tragiškai žuvusi kuniga Ričardą Mikutavičių siejo labai graži draugystė. Vytautas teigė, kad jis jam buvo tarsi šeimos narys. Jis užėjo pas mus pirmą kartą pats. Dažnai būna, kad kunigai, kurie dirbo ten, pas mus apsilankydavo. Jam labai patiko mūsų gyvenimo būdas. Miškas aplink, tvenkinys, pirtelė. Na, žmonių visada nemažai. Ir jis pradėjo vežti pas mus savo draugus, atvežė tokį Kanevą solistą. Petkevičių rašytoje. Ir visa eilė, ten pas mus visada irgi buvo, nežinau, kaip kokia meka. Kadangi gyvenom gamtoje, elniai aplink, tai yra danieliai, žuvis. Ir mes labai stipriai susidraugavom. Jo mama buvo tuo laiku gyva. Ir gal per savaitę jis nemažiau 3 kartų ateidavo pas mus, nes jam tik 1,5 kilometro iki mūsų ateiti. Įsivaizduojate, tai nereikia neima. Antra, mus surišo 3 Volgos. Jis turėjo Volgą, mano draugas toks. Jonas Egerskas ir aš, mūsų 3 Volgos. Gavau dažų čekiškų ir mes nudažėm auksinę spalvą visas 3 Volgas. Tai irgi mūsų toks klubas. Jo trauka žmonėms, tai žinot, yra kažkoks stebuklas. Jis su kiekvienu žmogumi, eidamas per Laisvės alėją, sutiktų. Nusilenkdavo, apsikabindo. Aš kas 2-3 dienos būtinai važiuoju pasikavutės išgerti. Ten važiuodavo ir Algirdas Brazauskas. Ir važiavo Adamkus, mes ir pasikartų gėrim kavą, aplinka, paveikslai. Jis kada pirko būtą, aš paprastai sakysiu, aš turėjau iš Vokietijos atsivežę 7 200 markių. Aš jam paskolinu tą būtą, kada jis pirko. Ir likimas taip lėmė, kad jo sesuo pasiūlė man nupirkt tą būtą. Aš paėmiau iš banko paskolą ir nupirkau tą būtą. Ir jis dabar yra mūsų. Ir mes ten gyvenom 10 metų, beveik 8. Nuvažiuodavom ten. Dabar nuomoju išlaikyti didelis būtas. O baptistai ten norėjo ir visokios kitos organizacijos. Aš tą kaip atminimą saugoju. O gal ten kada nors dar bus muziejus, nors aš iš amžinatilsim. Gerbiam Algirdo Brazausko turėjau tokį pažadą, kad mes muziejų sukursim ten, rasim lėšų, supirksim baldus, kurie parduoti, tie, kurie yra paveikslai dar parduoti. Vat, daug idėjų mano čia buvo ir yra dar. Bet žinot, šaukimas gali ateiti bet kada ir liks neįgyvendintos idėjos. Bet kažką tai padariau. Aš įsapnavau iki pernai vėlinių 25 kartus. Jis mane suskaičiuotų. Visis gyvas, vis skuba, vis renkam popierius, vis žliumbiam įsiskirdami ir prabundi.
Jis man dar gyvas, bet jau metai laiko nieko. Vat greit bus metai, jau nebesapnuoju. Atmintis geriausias vaistas. Štai toks tas gyvenimas lapėse. Nedidelis jaukus miestelis, kur žmonės kaip įmanydami stengiasi susikurti savo bei savo artimiesiems patogesnę buitį, darbais, sėdėjom bei meilę savo kraštui.